iš pašto dėžutės. Čia ir vėl išlido. Šis įk su manimi ir mano katytė Rince Puncė. O mano mamos naujose kukų iš pašto dėžutės nuotikiuose yra ir Nurna pusėsirė Matilda. Matilda nekenčia gyvūnų. Matilda nesijuokia. Matilda neišdykauja. Matilda nežaidžia. Tokiems nekams ji neturi laiko. Kodėl? Sužinosite, perskite kukų iš pašto dėžutės nuotykius. Na, Matildas, čia yra ir nuostabus Dubingių ežeras. Man atrodo, Runcia Matildas įsigando. Na, Matildas, čia yra ir nuostabus Dubingių ežeras. Močiutė, tėvukas. Nepamirškime ir atėlis, Mykolo. Ir neapsieitume niekaip be kukų. Čia taip pat yra ir piktasis kaimynos Knopkė su savo baisu nepagalvot, briuseliniais kopūstais. Ir šiais akis turi stiprų, audringą, grėsmingą pastiprinimą. Man labai patiko knygos pabaiga. Ji buvo netikėta. Ir man labai patiko kukų ir Matildos mankšta. Vis bandžiau ją atkartoti. Bet viskas baigėsi tik juokais. Skaitykite ir pabandykite ir jūs.